Nathan, vis, ka Nathan, ka. Žvaigždės ateina. Norėjau painiotis prie. Kinoja. Pailas. Paskutinė sekundė. Į Kauną, į Jessica Shy koncertą, pirmą kartą areną, parodysiu jums, kaip ten viskas vyksta. Gavau, aišku, pakvietimą į backstage'ą, tai bus įdomu pakalbinti pačią Jessica, paklausti, kaip sekėsi visas arenos pasiruošimas. Ir dar padarysim kioniai, pavyzdžiui, su Jessica. Ir su Lina kažkada. Žiūrėk, noriu važiuoti. Negaliu! Tu kaip pelenė atrodai. Sėkmės, palikta pelenė namuose, varikščia vieną. Nu, man aš baisi atrodo, gali manęs nefumuoti. Gražiai tu atrodo, tu modelis. Aš turiu tik tai dar vieną mažą pauzelę padaryti, tai yra nusipirkti fotikui savo momentiniam tų nuotraukyčių, žinot, kur išlenda. Labą dieną. Nu va, turim. Užpyliau benzino ir lekim į Kauną. Aš jau prie Akropolio, čia va Žalgirio arena. Ir Jonas sakė, kad įrašė mano numerius kaip tik į parkingą. Įdomu, ar viskas suveiks ir įvažiuosim, tai sužinosim. Tik su leidimais. Please, babe. O, let's go! Labą dieną, Ignas Lelys. Čia ant telefono, ne, kažkur užsiklijot? Taip, va, prie kraštų. O, tokį gauni. O, žiniausias blogeris. O, rodysi dabar, ai, čia popams. Jau, ne, dabar viskas suvimontuosi. O, tai jau čia? Jo. O, jie labai baisiai atrodo. Kaip jau tiesi? Jau gerai. Turėjau panikos priepuolį iš ryto. Atsikėliau 6 ryto, tiesiog panikos. Na, tiesiog sapnavau, ne? Kad pavėlavau, kad balsą praradau. Sapnavau, kad rokelis išleido dainą apkabinti prisiminimus. Kur tavo kambariuką? Einam, parodysiu. Kaip fainai. Čia padeda balsą. A, ir kas buvo atvarys kineziterapeutė pramasažuot man kafą. Bet tai tu čia virsti jau tikrai superstar visiškai. Vieną kartą metus reikia pavaidinti. Mija Macaitė klausė, nuo kiek metų pradėjai dainuoti? Nuo 4,5. Daug. Man kartais keista, kad aš vis dar dainuoju. Tai aš manau, dar dainuosi. 20. Nu, tikiuosi. Man tai faina, nes ne tokia tipo kaimynių pasaulėlis. Tokia biški yra ta erdvė, kaip skirtinė. Avatarą tokia primu. O čia kažkokie specialūs biletai, kaip fanų tipo, ar tiesiog? Fanų zono tipo. Fanų zono. Ir va čia yra šitas liežuvis. Matai, tas paskutinis ten yra vanduo. Tai, šoks kažkas? Jo, aš ateisiu iš taškito vandenį. Jo, o čia žmonėm duosim skėčius. O, geras. Skėtai, čia vieni, žinai, buteliukus ten vieta arba taško reperiai. O čia dėsi, kad tiesiog visą baseiną pastatė. Nuo vasaros pradėjom projektuoti šitą realiai idėją greininti. O žinai, kad tai jau viskas praėjo. Taip. Tiesiog, jau to kalbėsim ir sakysim, nu va, labai gerai buvo. Jo, tai va, va. Aš labai noriu būt momentą, nes jeigu pasiduosi jaudulį, tai pizdapas, va tai va. Ir baigsis, žinai, kur noriu bent jau pasimėgauti, ką čia darim. Kaip ir tu sakai, reikėtų turbūt pasimėgauti ir atsipalaiduoti ir atsiduoti va tą momentui, kad tu visą laiką ruošėsi, o dabar jau viskas. Sugerk viską, tai va. Galų gale, jeigu kažkas ir nebus, tai biški pagal planą. Ne, ką, taigi nieks nežino, koks yra planas. Tik tai tu viena, žinai. Yra, sakau, žmonių, kurie prieš lipant į sceną yra užsihypinę ir tipo, kažką čia darom, o kiti labai susikaupę. Pavyzdžiui, irgi pats, kai yra disto arena darydavom, tai kamputį būdavo ir tiesiog priek atgal, priek atgal, nes galvoja apie viską, kas bus. Pavus. Ir leido. Kaip biletą? Jo. Ką filmuosi? Video. Kokį? Jessica Shy koncertas. Bus šiandien? Jo, nežinai. Ei, aš tai damas pietų atvariau. Dabar reik, Giovanis tave filmuoja. Žiūrėkit šokėjus. Ten būvnininkas. Čia yra operatorius. O čia? Čia yra. Čia manis. Everything stays the same. O čia užsieniečiai šokėjai. Čia jie iš Marijampolės. Iš Marijampolės? Iš Marijampolės. Ką darai? Nu nieko, vaikštų va dabar. Nupirkau bilietus į Adatoną. Gerai. Gerai? Jo. Kvity klausia, ką patartum savo ateity. Mažiau parintas. Gerai. Kaip gimė idėja sukurti dainą Rūpjūtis? Tiesiog Evijukas klausė. Mes su Justinu tiesiog gerai leidom laiką studijoje ir buvo gera nuotaika, turbūt saulė už langą ir tas įtakojo visą dainą realiai. Goda klausė, kas yra tau svarbu gyvenime? Šeima, tobulėjimas
ir turi didelių svajonių. Jessica pasidarė tokį krioklį pas savo sceną, įsivaizduojat, pažiūrėkit, what? Gilysi. Ale? A, kur, kur? Geras krioklys. O daug tam euro, jeigu pralendė su kamerą į grįžį. Ne, ačiū. Dėl nepavyko dainininko būtų tau? Nu, todėl, kad aš nemoku dainuoti. Aš pritrauksiu, 3, 2, 1, dainuojam. Šiaip labai kieta akreditacija Jessica, čia yra jos koncerto nuotrauka dabar ir kitai pusė yra jos nuotrauka iš jos pirmo koncerto gyvenime. Nuo tiek iki Žalgirio arenos, šiaip labai kieta. O bagi. Jonas bus dabar FPV driveris, naujas pilot. Wow! Jam skraido. Nelabiau jo. Ne. Būk drąsus. Nu kirpa plaukus. Crazy, crazy. Man sako, duos kažkokį filtriuką, labai pakeiškai. O, tinkamas ta star filtras. Čia turėtų būti arenai labai gražiai atrodyta, ne? Jo, jogi, daug šiesų, žinai, visur bus vaigždės. Filtras tikrai. Aš labai daug. Vos nesudužo. Aš sakiau, kad jie... Content. Žvaigždės ateina. Labas. Labas. Hello. Labas. Šalta. Šalta. Labas. Sveikas. Žalėlėna. Labas, Natalija. Labas. Užeikit. Ačiū. Įleisiu. Kaip nuotaika? Gerai. Pasiruošę pakuždėt. Aš Petriusiu. Liko valanda. Kokias emocijos? Gali ir labai bijau. Reikia pavaryti. Pavarysim. Galvom, kad bus geras pons. 3, 2, 1, leidžiam. Dėl savęs išklausiu, kai pabelsi tavo duris. Ar tu išsigasi, jei stovės už jų praeitis? Ar tu ją įsileisi, nesvarbu diena ar naktis? Čia bus pilna žmonių ir čia bus pilna žmonių. Crazy. Ačiū. Čia žinau, kad bus vanduo taškysius. Bet jums duos kiečius tokius. Ai, blemba, išdaviau dabar. Nu, nesam. Jis išdaviau. Ne, ne, nebus jokas kiečio, jokauj. Galiu paklausti jūsų, kodėl atėjot? Nes patinka Jessica Shai. Kokia daina mėgstamiausia? Tyliai pakuždėk. Mėgstamiausia daina yra Žiburiai ir Jessica tiesiog yra best atlikėja. Pati mylimiausia. Tai mėgstamiausia daina yra su Nombeko Augustė, Tyliai pakuždėk. O linkim spalvingų, įsimintinų ir labai gražių nuotaikingų metų. Ir tikėkimės, kad irgi bus koncertas Vingio parke. Gerai, ateinam. Pagrindinis tikslas yra... turėti kiek įmanoma daugiau gero laiko ant scenos. Tiesiog mėgaukamės tuo, ką mes ten darysim. Džiaugiamės, kad turim tokią galimybę ten būti prieš tiek žmonių, performinti, tiesiog atiduodam 100% ir mėgaujamės. Tiesiog visi pasimėgaujam ir turim žiauriai gerą laiką, gerai? Ir žiauriai gerą aplinką. Kartu visi. 16 minučių. Toks kaosas. O dėmekas viskas yra, ne pasiekti. Jungtas yra. Paeisim į sceną. Liko viena minutė. Paskutinės sekundės. Jessica, kaip jauties? Šviesos op. Jessica! Smago!
Numėm laiką, vyksta persirengimas. Sekundžių, labai gerai. Let's go! Koncertas. Žiauriai gerai. Patiko? Faina, labai puiku buvo. Labai gražus koncertas. Labai stiprus renginys. Labai patiko. Va, kaip gražiai gėlyčiai. Galiu rinkėjimus dar nužiūrėti. Jo. Su tikrai pignas. Jo, nice, apinkis. Viskas, einam į after party, tokį lengvą pasisėdėjimą. Ir aš negi čia būsiu. Tai žiauriai smagu ir būsit ir jūs, nes viską parodysiu. Lėlys labas! Lėlys labas! Sako Jessica, mama, jeigu Jessica nepakvies manęs į vestuvės, tai taip ir žinok. Kokias vestuvės? Jo nepakvies. Nes ar jūs žinot istoriją? Taigi, svizdak, Jessica, tie grįžo. Nu, ir jinai, žinai, guli depresuoja, nes žinai, niekur šeit negali, nieko nėra, pas draugus nepanėra. Aš jis sakau, tai rašy kokiam prodiuseriu, sakau, kad tu dainas kuri, kad tu dainas. Tai kam aš nieko nepažįstu? Sakau, pagalvo gerai, tik pažįstu, sakau, televizijai buvo. Jo, sako, tave, žinai, atsimau. Ir tau parašė, ir tu vežėk, ir va, tai čia va. Taip, čia yra. Esmė, pakvies. Bet šiaip tai yra, nu, žiauriai vaimai. Bet papiršto žmogus su Jessica šiandien. Last words. Taip, šiaip koncas buvo nerealus. Aš nesu buvęs geresniam konce lietuvio. Ne, iš tikrųjų. Ačiū, mamai. Man, tikrai. Tarp žinia, buvo wow. Kažkai feilai taip ir panašiai, ir buvo, ką tu nusišneikė? Aš jau, Jessica, mūsų mano draugų neįdėjo. Nežinau, aš nieko, su Jonu pakalbėkit. Su Jonu arba jo. Ar jau praėjo biškį tas jauduliukas ar dar ne? Žinai, kur labai sunku nupasakoti, labai sunku suvokti, kad šiai vyko. Man rodas, tikrai va, tas realizacija ateis tik tais, kai aš žiūrėsiu videokus, žiūrėsiu nuotraukas. Nes dabar aš nesuvok, aš žinai, kur tu ten ir tu galvoji, gerai, čia tas. Tada vietom atrodo, tikrai būni čia ir dabar, bet tada vis tiek, tok, žinai, kur tiek daug dalykų going on. Nes tai ne taip šiaip, kur paprastas koncertas. Taip. Čia yra Žalgirio arena ir mes norėjom tikrai atidirbti, norėjom padaryti tą tokį visą istoriją. Sveikinu tą labai. Bet, nu, aš jau džiaugiuosi. Aš tą sakiau, va taip prabėgs. Jo. Bet galėjau atsipalaiduoti tik tokį, atėjau persirengiau, spėjau persirengti ir tiesiog tai palapiniai. Yes, let's go! Aš tik nufilmavau tą momentą. A ne? Jo. Pamatysi. Gerai, ir paskutinis žodis fanam. Ačiū. Tiesiog. Aš užaugau, užaugau, yeah.